kas liberalinės idėjas Lietuvoje pirmieji skleidė ir kūrė liberalų sąjungą? Arvydas Šliogeris, Vytautas Radžvilas, pirma, vienas pirmųjų, bet šviesaus proto verslininkas amžinatilsi, Davainis Šarūnas ten ir taip toliau, ne? Labai greitai, 90, čia jie darė 90 metais, jie turėjo liberalų klubą dar Kaune. 91 metais jau jų pavardžių nebėra. Nu, dar Radžvilas liko, bet atėjo... Bet irgi pato jau tapo... Bet greitai, greitai. Opozicija. Kas ten atėjo? Girtuokliai iš Klaipėdos, Gentvilas ir Masiulis. Sakau, girtuokliai nežinau. Steponavičius, kuris atvežė terbas į mokyklas ir aukštai mokslą. Tai Šerskytė, kuri nieko nepadarė, sėdėdama daugybę kadencijų Seime. Apie dabartinį tą liberalų ten, kaip jis dabar sąjūdis, aš jau nebešneku. Tai vat, kur Šliogerio idėjos iš karto per metus laiko pradėjo naikinti. Dabar, aš jums papasakosiu istoriją tikrą. Jeigu galvojat, kad aš mėloju, pasiskaitykit Onos Narbutinės knygą apie iškilųjį Eduardą Balsį. O aš jums papasakau istoriją ir suprasit visas mano perkeltinės prasmes. Vytautas Landsbergis. Balsys buvo kompozitorių sąjungos pirmininkas dvi kadencijas, 72 metai kompozitorių sąjungos suvažiavimas. Nu, tada buvo sovietų valdžia, viskas aišku, ateidavo iš CK, ten žmogus pasiūlydavo kandidatūrą ir vienbalsį, ar ne? Bet Eduardas Balsys buvo figūra. Taip, be abejo. Buvo figūra liberališka. Ir yra klausyk, figūra. Ir yra figūra. Nu, aš nesigilinsiu į muziką, neužiminėsiu laiko. Bet nebūdamas komunistras, vis tiek tais buvo TSRS liaudės artistas. Sant? Maskva gerbė, visi gerbė. TSRS liaudės artistas, ne komunistas. Kaip Regimantas Adomaitis. Atovot. Vat dviese, man taip, atrodo. Taip, nu, Noreikai davė TSRS liaudės artistam, žinai, matilsi, bet ten vis tiek po pusės metų privertė istoriją. Tai vat, TSRS liaudės artistas, ir jis buvo liberališkas, ir visi jo mokiniai, tas pats amžinatilsi Bartulis, tas pats Latienas Martinaitis, iš kelių daugiai. Jie su Juzeliūnu buvo draugai. Priešingų tenais kai kurių pažiūrų, bet vis tik tais. Ir dabar žiūrėkit, kas atsitinka. Tai kai Landsbergis čia sau leido būti to pripažintų vadovų, tai čia yra ne šiaip sau. Aš Landsbergį pažįstu. Jisai nieko nedarė ir nedaro šiaip sau. Tai va tas garsusis 72 metais gegužės mėno Lietuvos kompozitorių sąjungos suvažiavimas. Renkamas valdybos pirmininkas. Balsys buvo dvi kadencijas, niekas nieko prieš, kad būtų ir trečia. Ir jauni, ir Balakauskas, ir Kutavičius, ir visai kita. Ir pasiūlomas Balsys, ir gale išlengė tokia leuna, plona, nerauminingą rankutę. Ir sako, a kodėl mes renkame tik iš vieną kandidatą? Reikėtų pasiūlyti dar kandidatą. Vytulis išlindo. Jis toks profesorius, kaip aš kinų mandarinas. Balsys iš karto atsimė kandidatūrą automatiškai, nes nu, nėra laiko čia pasakoti apie jų santykius ir kas... Tai oro žmogus. Jo. Juzeliūną pasiūlė, Juzeliūnas irgi atsisakė. Ir dabar mano mėly, po kelių ten mėnesių iš naujo tas suvažiavimas ir išrinkamas kompozitorių sąjungos pirmininko, amžinatilsi, Vytautas Laurušas, komunistas iki panagių, nu, nesvoriu sakyti, kad jo dašimtininkas, bet tas, kuriam valdat kompozitorių sąjungoje, ir pradėti smaukti. Ir Balakauskas, ir Kutavičius, ir Bajoras, ir aš jaunesnius nekalbu. Laurušas jo smaugė, Balsys jų nesmauktų. Ir kas tapo šitų smaugiamų gynėjų? Kas tapo jų gynėjų? Ja, va šitas pats plona rankelė. Va kaip sužaista buvo. Nes Balsys figūra, va likviduojam jį, a tu Laurušai užspausk šitos ir tada aš jos gelbėsiu. Čia buvo toli numatyti dalykai. Ir jeigu suprantat, ką aš noriu pasakyti apie Šliogerį, ir Balsį, ir va šitos dalykus, tai mesgi nedurniai, mesgi matėm, kaip kas viskas. Už tai dabar ir o paskui, kai sutvarkė Marcinkevičių, Justinam, žinoma, atlis, nu, va ir viskas. Už tai liko dikuma. Va ir viskas, va čia, man atrodo, žinai, aš, kaip tu sakai, dikuma, ten pradėjo pustyti. Vilkame, jūs apie, kodėl politikai buvo, iš politikos buvo patraukti mūsų iškiliausi menininkai. Mano nuomonė, kiek aš stebiu, kas vyksta aplinkoje jau ne vieni metai, tai vyksta panašus dalykai, kaip vyko prie Lenino ir prie visų šitų bolševikų.
Ir natūralu, kad mąstantis žmogus, na, jis nereikalingas sistemai, kuri yra prievartinė. Koks skirtumas tarp dabartinės sistemos ir anos bolševikinės sistemos? Tai aš manau, kad esminis skirtumas yra tas, kad dabartinė sistema vis tik tais kūrė ir turbūt tebe kūrė labai aukštos klasės profai, neuropsichiatrai, marketingo specialistai ir taip toliau. O anuo metu turbūt tai buvo primityvus kažkokie galvažudžiai, kurie remdami pistoletai į galvą sakydavo, ką žmogui daryti. Tai natūralu, kad ta prievartinė grubioji forma, jinai negalėjo tęstis be pabaigos, o šitą ir ją pakeitė švelnioji forma, nes žmonės suprato, kas yra brutalumas ir jie nuo jo pradėjo bėgti. O šita visas režimas pradėjo gaudyti žmonės. Ir jie sukūrė tą švelnėje prievartos formą ir visuomenę, kurioje mes dabar gyvenam. Ir todėl visi, kas gali mąstyti, visi, kas domisi, visi, kas moka skaityti, juk neveltui turbūt aukštasis, ne tik aukštasis, apskritai švietimo krenta žemyn lygis jau ne vieną dešimtmetį. Nes kuo daugiau bus šviesų žmonių, tuo jos bus sunkiau kažkaip vienokia ar kitokia forma kažką privers daryti. Tai mano nuomonė dėl to, kad šviesų žmonės trukdo režimams. Jūs, maestro, kalbėjote apie idealus, kurių dabar jau mes praradome. Tai vienas iš tokių sąjūdžio šviesiausių idealų buvo Oskaro Milašiaus vizija, Šiaurės Atėnų vizija. Šiaurės Atėnai, kurie tikrai kėlė mums viltį, kad mūsų lietuvių laukia didinga ateitis. Tačiau mes taigi iš to didingo kelio išklydom ir pasukome tokių menkystų ir, na, pavadinkim tai Šiaurės Akropolio griuvėsiai, tai yra nacionalinės korupcijos stadionas, kurį statome 300 metų ir kurio griuvėsiai riokso prie prekybininkų Akropolio. Kodėl ir kada mes išklydome iš šito Šiaurės Atėnų kelio didingo? Aš tai manau, mes išklydom tuomet, kai nesugebėjom patys apsišviesti savo kelio ir pradėjom ieškoti tokių mesijų iš visur kitur, bet ne iš čia, neieškoti, ką mes patys turim. Ne, tai mes iškrypom. Aš tai kertinę datą tokia laikau 92 metus. Taip, kodėl? Kai Landsbergis įsivedė ten savo tą grupelę, ne, ir kai komunistai grįžo į valdžią. Viena vertus. Šita data man yra kažkaip kertinė. Nuo jos, man atrodo, prasidėjo viskas, kas šiandien tebe vyksta. Dabar, ką Vilhelmas sako, tai atsiminkit Hitlerį, ne? Cituoju. Išgirstu žodį inteligentas, mano ranka tiesiasi prie chabūros. Hitlerį pasakymą. Ne, man atrodo, kad Gebelsas. Nu, nesiginčykim, koks skirtumas, Gebelsas ar Hitleris, abudu neprilygsta. Va, tai lygiai taip pat aš suprantu, kad, jūs pažiūrėkite į Seimo fizionomijas, į vyriausybės fizionomijas. Nu, aš ten nematau inteligentiškos fizionomijos. Nu, negali būti, kad jiems reikėtų inteligentų. Nu, ne. Ir beraščių, ne tik šita vyriausybė, visos jos tokios. Ir kai aš sakau, kai aš prisiminiau Vitulį, tai aš ne šiaip savo prisiminė. Nes man, pavyzdžiui, buvo smūgis, ką jie padarė su Štromu ir su Tomu Venslova, su Justinu Marcinkevičiu. Man tai buvo ženklas. Paskui, kuo toliau, tuo labiau, aš to įsitikinau. Ir aš puikiai suprantu, nu tai ne aš vienas toks, nu susigūžėm. Po velnių mes, mūsiškiai, visi, klausykit. Nevelto aš tą liberalų sąjūdį irgi tą liberalų atsiradimą prisiminiau, tai mesgi pamatėm greit, kas ką pakeitė. Viskas. Ir tada aš ir pats jaučiau, kad...
iš televizijos, kaip mane išmėtė, labai paprastai, lygioje vietoje, vidury sezono, suplanuota, nufilmuota, daug klaidų į priekį. Bet tik aš pakviečiau į televiziją amžinatilis Romualdą Ozolą, nu, po trijų dienų, pasakė, nėr pinigų, nu, mano laida pigiausiai kainavo, nėr pinigų. Kas tada buvo generalinis direktorius? Ai, šiaip vaikinas kaip ir nieko, Siaurusevičius, žinai, bet, nu, jam buvo paskambinti. Ar Vilhelmai negaila Šiaurės Atėnų vizijos, kuri bus... Man apskritai labai, labai yra pasidarę kažkodėl tai sunku gyventi kasdienį gyvenimą, matant tokią, apskritai vizijos nematant. Jau ten ir grįvėsiu, jeigu pasiduot viskam šitam, kom dabar mes esame maitinami, tai jau sakyčiau, jeigu Šiaurės Atėnų grįvėsiai bent mena kažkokius galingus laikus, tai dabar net ir grįvėsiu nebelikę. Nei tų kelmų, kelmuotų, nei nuplikusių. Gaila žiauriai, kad viskas labai rytas į žemyn, žiauriai be proto gaila.